FM 99. Labą dieną. Šiandien eteryje turime Aurimą Truncą, Alytaus rajono savivaldybės vicemeras. Su jumis kalbėsiu aš, Vilija Kvedaraitė. Gerbiamas Aurimai, 1,5 metų jau šiame darbe. Pirmieji metai buvo tokie atradimų, sakyčiau, buvo įvairių situacijų. Dabar jau darbai turbūt įsibėgėja ir kadangi čia toks ir metas, ir prieš žiemą, ir po visų vasaros darbų. Vienas iš aktualiausių klausimų rajone, ir turbūt ne tik rajone, apskritai daug kur dar Lietuvoje keliai. Kiek dar turit žvyrkelių Alytaus rajone? Taip, laba diena, mėly FM klausytojai. Iš tikrųjų, Alytaus rajonas iš viso savo nuosavybėje turi 1200 kilometrų kelių, iš jų virš 800, dabar vis tiek sumažėjo per šį laikotarpį, apie 800 yra žvyrkelių, kurie nėra asfaltuoti, nėra kitos dangos. Labai daug, kitaip sakant. Tikrai taip. Dar vis iš tikrųjų labai daug. Koks jūsų planas buvo šiems pradžioj metų, koks planas buvo šiems metams? Mūsų planas buvo, kad kiekvienoje, kai žinote, Alytaus rajono savivaldybė turi 11 seniūnijų, kiekviena seniūnija yra viena didesnė, kita mažesnė, turim priemiestinių teritorijų, kadangi esam žiedinė savivaldybė, tai savo tikslus ir planus kėlėm ir biudžete nusimatėm nemažą dalį biudžeto ir nemažą sumą iš tikrųjų kelių priežiūrai, ne tik tai naujų kelių tiesimui, asfaltavimui, bet jų ir priežiūrai, tai ir žvyrkelių, ir duobių tvarkymui. Tai kiekviena seniūnija maždaug nuo 3 km iki 5 km šiai dienai gavo, yra padaryta. Ar kitų, per metus, ta prasme. Taip, per metus, per šiuos biudžetinius metus yra įrengta kietosios dangos, taip pat buvo vykdoma ir kelių priežiūra, žvyriavimo, tų neasfaltuotų žvyrkelių priežiūra, taip pat greideriavimas, įvairiausi darbai buvo vykdomi, tai aš manau, kad mūsų užsibrėžtas tikslas, galima sakyti, yra įgyvendintas. Taip, suprantam, kad kai kurie gyventojai kelia tas problemas, kodėl 500 metrų ar kilometras padaryta, tačiau mes ir sakom, mes turim 11 seniūnijų, visur gyvena žmonės, visur susiduria su tom problemom, kai jūs minėjot, kad tai yra pagrindinė problema. Aišku, yra jų daug problemų, bet pati pagrindinė tikrai galima įskirti infrastruktūrą ir keliai. Iš tikrųjų, aišku, ir melioracija, ir visi kiti taip labai aktualūs klausimai. Bet jeigu šiai dienai sudėjus ir pasižiūrėjus, ką nuveikta ir kas padaryta per šiuos metus, kiti darbai, kaip minėjau, yra baigiami, tai virš 40 km šiai dienai mes turėsim naujų asfalto dangų. Jeigu tai nebūtų žiedinė savivaldybė, o būtų miesto teritorija, kur galima matyti visumą, kas yra padaryta, iš tikrųjų tai padaryta, skaitau, daug. Jeigu taip pažiūrint, jeigu mieste šiai dienai išasfaltuotum virš 40 km kelių juodosios dangos, ne tik tai išasfaltuota, kitur patiesti ir išlyginamieji sluoksniai, tai tikrai būtų matoma. Bet turim suprast, kad tai teritorija mūsų rajono yra pakankamai didelė ir tie darbai yra matomi, žmonės, manau, kad jaučia pagerėjimą, bet kaip norėtųsi, kad pasidarytų viskas iš karto, tačiau taip neįvyksta, tam reikia laiko. Mes tokį tikslą, užsibrėžtą tikslą turim ir manau, kad mes jį pasieksim šiai dieną, per kadenciją, kurį mes suplanavę, jeigu tai bus renkamas biudžetas, vykdomas biudžetas, taip kad reikia tikėtis, kad po truputį, ne taip stipriais dideliais žingsniais, bet iš lėto, iš tikrųjų situacija Alytaus rajone pagerės. Tai, kai jūs paminėjot, na, mes gavę irgi esam tokių klausytojų komentarų, kad keliai asfaltuojami tokiais gabaliukais, ar ne, šiek tiek taip. Gabalas asfalto, jis vėl dingsta, paskui vėl kažkur atsiranda, kažkuriai vietai. Tai ar teisingai aš suprantu, kad čia yra dėl to, kad kiekvienai seniūnijai norisi kažką ir dėl, na, tam tikrose seniūnijos ribose yra kažkoks kelio gabalas iš asfaltuojimas, čia taip yra ar kaip? Tikrai taip, nes, kaip ir minėjau, yra 11 seniūnijų. Visur yra žmonės, Alytaus rajono žmonės ir jiem privažiavimo keliai prie gyvenviečių, iš tikrųjų gyvenvietės didžioji dauguma yra asfaltuoti keliai, tačiau privažiavimieji keliai tikrai sukelia daug nepatogumų. Už tai ir jų mes turim daug, kaip minėjau, apie 800, tai taip, kad viena atkarpa padaroma šitais metais, kitais metais kita atkarpa, kurie šiais metais buvo pradėta, nepabaigtos tos atkarpos, tai arba 25 arba 26 metais tikrai jie turės išbaigtą tą kelią ir galės patogiai
grįž namo ir iš namų ir vaikučiai ir mokyliniai ir viešasis transportas judėt jau kietąją dangą. Tai suprantu, planas buvo 40 km šiems metams, planas planu, bet iš tikrųjų nebūtinai visada viskas sekasi taip, kaip turi būti, ar ne? Tikrai taip. Viešiai pirkimai yra vienas iš tokių momentų, kur būna, kad stringa ir iš tikrųjų užsitęsia įvairiose fazėse tiek ieškant arba kaina netitinka, ar ne, arba galiausiai na, prasideda skundai iš nepatenkintų tiekėjų ir sutartis pasirašoma lapkričio mėnesį ir tada jau pradeda snygti. Na, tokie iš tikrųjų plačiai žinomi trūkumai, ar ne, šito procesą. Kaip sekėsi? Aš pasakyčiau, kad iš tikrųjų vykdant viešuosius pirkimus sekėsi mums neblogai. Spėjome laiku nusipirkti į rangovai, kurie vykdo darbus iš tikrųjų. Šiuo metu dar planuojame 4 atkarpos naujai pirkti. Tuo laikotarpiu matysim, ar spėsim, ar nespėsim. Kadangi šiems metams. Šiems metams, taip, bet tai mes turim pasitvirtinę aprašą, atlikę studiją, srautų paskaičiavimus esamos dangos. Tai su paprastintu būdu bus atliekami tie darbai, jeigu parinksim rangovą, iš tikrųjų, tai jie bus atliekami greitai ir manau, kad oras dar nesutrukdys, kaip žiūrim, sinoptikai prognozuoja liktai gerus orus, tai dar šiais metais pasidarytų apie 5 km tų naujų kelių, tai pasidarytų Daugų seniūnijoje, Nemunaičio seniūnijoje, Alavės seniūnijoje, tai būtent atrinkti tie keliai pagal tą, koks šiai dienai yra pagrindas ir kurio nereikia, taip sakant, techniškai iškasti, suvežti naujo, tai būtų atliekama stabilizacija, skalda ir dedamas asfaltas juodoji danga. O noriu pasidžiaugti, kad iš tikrųjų pavyko per viešuosius pirkimus nusipirkti ir žiūrint Respublikos mastu, nusipirkti labai geroms kainoms, taip kad sutaupėm, dėl to šiai dienai yra pinigų likutis biudžete, dėl to nuspręsta jau kur žadėta, nes mes turėjom susitikimų su gyventojais 11 seniūnijų, mūsų planas ir visi darbai yra suplanuoti būtent šiai kadencijai, tai šie numatyti keliai, kurie bus darimi šitose seniūnijose, tai jau yra 25 metų. Jeigu, kiek kilometras kelio kainuoja šiemet, pavyzdžiui? Kilometro kelias pagal labai skirtingai, daleiskim, įvyko paskutiniai konkursai, tai aš pasakyčiau, kvadrato kaina 70 eurų. Maždaug taip. Ar ne? Kalbant apie tas 11 seniūnijų, kur jūs vertintumėt, kad na, yra, sakykime, situacija geriausia ir kur tos tiesiog labiausiai trūksta, labiausiai trukdo žmonėms gyventi galbūt taip, nes kai kur tie žvirkeliai gal visai nieko, jeigu ten neįti naudojimas tas kelias. Nu, iš tikrųjų, nenorėčiau įskirti, kad yra geriausia ar kažkur blogiausia. Situacija yra visur panaši. Visur gyvena žmonės ir nusiskundimų sulaukiam iš visų seniūnijų. Tai nesinorėtų skirti. Aišku, suprantam, kad žvyravimo paskutiniu metu matyt, žvyravimas atskirose atkarpose ir seniūnijose ir priežiūra buvo vykdoma netinkamai iš tikrųjų ir būtent žvirkeliai šiai dienai pas mus yra labai prastos situacijos. Mes šiemet įvykdėm pirkimą, tai žvyravimo darbus darom, dabar dar jie yra vykdomi, tačiau turim planus, vykdom kai kur minimalius paprasto remonto žvyravimus, kurie keliai yra numatyti būtent per eilę metų asfaltuotai per 25-26 metus, nedarojim didelių investicijų, kadangi, kad nešvaistyti lėšų, minimaliai mes juos patvarkom, prašom gyventojų supratimo, kad būtent ten bus atsiras vienais ar kitais metais juodoji danga, tai neverta, nes nu, tam tikras lėšų švaistymas, jeigu mes jį remontuosim kapitalinį darysim remontą, o po to vėl įrenginėsim pagrindus ir tiesim juodąją dangą, tai taip, kad šį prašom pakantumo ir suprantimo, gyventojai supranta, aišku, priežiūra buvo vykdoma netinkamai, daug žvirkelių turim daug užvartų, kurias mėginom palaipsniui šiais metais nuiminėti, bet manau, kad per 24-25 metus tos užvartos jos bus panaikintos ir dėl to panaikinimo kelio būklė, greideriavimo būklė tikrai turėtų
pagerėti. Aišku, susilaukėm ir priekaištų, kadangi užuvertas mes ant važiuojamos dalies, tai sukeldavo 2-3 dienas tam tikrų gyventojų nepatogumų, bet kada šiltų paros, šiltų orų, greitai jos įsivažinėdavo, išdulkėdavo ir suprasdavo gyventojai, jau kai kurios seniūnijos tikrai pamatė, kurie ir kėlė problemą, pamatė, kad tas darbas, kuris atliekamas ir sukėlė 2-3 dienas nepatogumus, jau kelio būklė pagerėjo, nes ten nestovi vanduo, jis nėra šlapęs ir pravažiuojam, nu, sąlygos geresnės pravažiuojam. Užvartos tai čia kas, paaiškinkite? Kelkraštį, kada yra kelias greideriuojamas turi būti 3 kartus. Viena pusė, kita pusė ir vidurys paskleidžiamas. O užuvarta tai yra tas, kur kelkraštį susidaro bortelis ir vanduo neturi nubėgimo. Iš to žvyro, iš pačio kelio. Nėra, taip, nėra suprofiliuotas ir jis neturi nubėgimo. Jis paprasčiausiai lieko važiuojimo į daly, kada transportas juda, jis vis tiek ratai įminko, nu ir susidaro slidi, ar neslidi, kaip čia pasakius, ta danga, kuri, nu, tikrai slidi, gadina, ir atsiranda tada duobės po to, tai iš tikrųjų kai kuriuose atkarpuose tikrai jau pagerėjo. Pats greideriavimas, ką jūs ir paminėjot, nes, na, iš tikrųjų, kartais žvirkeliu važiuojant visai neblogai atrodo, kartais tai dantys atrodo barška. Tikrai, tai kiek įmanoma, na, kiek jūs tos galimybės turit? Kilometrais, pavyzdžiui, jeigu per metus. Tai mes galimybės turime, aš gal pasakysiu, greideriavom, aišku, nuo sugreideriuoto kelio, tai priklauso ir nuo oro sąlygų, kokia yra danga. Jeigu iš tikrųjų mėginom pataikyti, mes įvykdė ir pirkimą, gal ir minėjau, kada pas jūs laidoj buvom, mes esam nupirkę įskirstę seniūnijas į 6 zonas, kurių vykdomas greideriavimas. Kas, čia apie valymą irgi taip pačiai, ar ne? Tikrai taip, vienas prie to pačio, į 6 zonas, kada prieš tai būdavo greideriuojami 3 greideriais visas rajonas, šiai dienai į rajoną išvažiuoja 6 greideriai, esant poreikiui, mes pas rangovą galim pareikalauti, kad būtų išsiųstas ir kitas. Tai jeigu yra tinkamas oras ir tinkamas gruntas, kada kelias susigreideriuoja gerai, greitai nevyksta lietus, ta danga jinai tarnauja sugreideriuota greičiau. Kada yra šilta ir sausa, iš tikrųjų gyventojai irgi skambina negreideriuotas duobės, kai jūs minėjot, susidaro kažkokią tarką, tai turi suprast gyventojai, kad tas mūsų greideriavimas jis nieko nepadės, tik tai bus pinigų išmetimas. Tai prašom pakantumo, kai kurie supranta, kai kurie pikti iš tikrųjų, nu, bet sugreideriavus sausą gruntą, tas duobelės užpildžius tik tai dulkėmis, pravažiavus 10 mašinų, susidaro ta pati situacija. Mums, jeigu normaliom oro sąlygom, tai kiek maždaug laiko tas greideriavimas? Iki mėnesio laiko jis gali tarnauti, tai mes taip atskirus kelius, aišku, brangiausiai Alytaus rajono savivaldybės biudžetui kainuoja pirmasis greideriavimas, kuris kainuoja iki 80 tūkstančių, kada greideriuojami visi Alytaus rajono savivaldybės žvirkeliai. Pirmasis, tai čia po žiemos pirmasis. Taip, tai po žiemos, tai jis kainuoja brangiausiai, tai yra 100%, jis trunka ilgiausiai, nes yra pats sudėtingiausias ir atsakingiausias greideriavimas. Po to antrasis ir trečiasis yra greideriuojami didesnio intensyvumo keliai, o mažesnio intensyvumo keliai greideriuojami kokius 3-4 kartus per metus, o taip galima maždaug vidurkį paėmus, apie 1,5 karto į mėnesį greideriuojami intensyvesni žvirkeliai. Ir užtenka, ar ne? Ta prasme, tas veikia. Tai pagal poreikį, aišku, nuo oro sąlygų, nuo visko, tai susidaro daug. Kitas iki išeina, kad į mėnesį turim greideriuoti ir 2 kartus. Vėlgi priklauso nuo oro sąlygų tikriausiai. Tikrai taip. Pasiruošimas žiemai, jau šiek tiek užsiminėm apie tas sniego valymo mašinas. Pernai iš tikrųjų irgi džiaugiatės, kad galima 6 mašinomis, turbūt 6 skirtingose vietose vienu metu pradėti valymą. Kaip šiemet, aš suprantu, kad turi tas pačias galimybės, tas pirkimas jisai ne vieniems metams buvo, ne? Ne. Pirkimas rangovas yra parinktas praeitais metais, sutartis galioja šiem metam irgi tas pats. Kas jūsų rangovas? Mūsų rangovų yra keletas, tai nėra vienas rangovas, yra gal 4 ar 5 rangovai tose teritorijose ir kaip minėjom, praeitais metais, kada buvo snygis, daugiau sniego, buvo daugiau iškrito kritulių, tai iš tikrųjų dirbo iki 20 ir virš 20 technikos. Iš tikrųjų
matytas pirkimas ir šitas pasirinkimas suskirstinimas į šešias teritorijas, sujungimas dviejų seniūnijų, kurios yra gretimos, manau, kad pasiteisino, tikėkimės, kad ir šiais metais nesukels nepatogumų mūsų gyventojam ir visi laiku pateks į darbą, į darželius, į mokyklas, taip kad... Aišku, tas žiemos dabar tokios labai įvairios, ar ne, kartais reikia, kartais nereikia, čia niekada nežinai, bet jau kai užklumpa... Tikrai taip, kai užklumpa, tai į dieną reikia ne vienas iki valyti, du kartus valyti tą pačią atkarpą. Ir tada prasideda visos problemos. Bet beje, rajonas turėjo dar tokią specifiką, kad jūs prie valymo prisidėdavo ūkininkai. Ta prasme, tiesiog rajono žmonės, aš kaip suprantu. Ar tas vyksta, ar jūs turit kontaktą, jeigu, na, prireikia, bet būna tokie ekstras, nedažnai, bet būna tokie. Mes turim kontaktą, iš tikrųjų, vieną teritoriją, daugų teritoriją yra laimėjęs, kai kartas yra laimėjęs ūkininkas. Vietinis, ar ne? Taip, vietinis ūkininkas, kuris prižiūri mūsų, iš tikrųjų, tas ir prioritetas, gal ir noras buvo, bet tai yra viešieji pirkimai, kurie įvyksta, ne visi yra registravęsi toj sistemoj, nedalyvavo, vienas dar ūkininkas dalyvavo, tačiau kitas rangovas pasiūlė mažesnę kainą. Būtent tas laikotarpis, kada grūdinėm kultūrom užsimantys ūkininkai turi tą tokį laisvesnį laiką, kada galėtų gauti pajamų ir iš kito šaltinio. Tačiau noriu pasidžiaugti, kad mūsų ūkininkai tikrai yra geranoriški ir jie gelbėja, pavalo gyvenvietės, pavalo savo išvažiamųjų iš savų gyvenviečių teritorijas, taip kad iš tikrųjų didelis ačiū ūkininkams, kurie prisideda prie visų mūsų gyventojų patogumo, kad galėtų saugiai ir galėtų judėti į darbus, į gydymo įstaigas arba nelaimės atveju galėtų privažiuoti spec tarnybos, kurios galėtų išsaugoti gyventojų turtą. Iš tikrųjų, tas visuomeniškumas jisai visada gelbsti, jeigu kažkoks kritinis variantas, bet druska, ar jau sandėliai užpildyti, nes na, buvo čia vieni tokie metai, ar ne, kur lyg ir dingo baltarusiška, lyg ir neaišku, kas iš kur perka, neaišku, ką perka, ar mišiniai, ką jūs naudoja dažniausiai ir mes turim nusipirkę dvi pozicijas, tai žvyro ir smėlio ir druskos mišinys. Su rangovais teko bendrauti, rangovai yra pasiruošę. Šį mėnesį turėtų būti, kai žinote, dalį seniūnijų mes turim ir savos technikos, turim traktorių, pasivalom gatves ir pasibarstom. Tai į kiekvieną seniūniją kiekvienais metais atvežamas mišinio tam reikimas kiekis, kad seniūnija turėtų ir ekstra atveju galėtų atlikti tuos valymo ir barstymo darbus. Aišku, matyt, kiekvienais metais barstymas kelių daugėja, nes, kaip minėjau, daugėja ir juodosios dangos, kada yra žvilkelis, jis nėra toks slidus, kada yra juodoji danga, iš tikrųjų jis yra slidesnis ir netoks saugus, tai barstymo kiekis vis didėja, aišku, tai įsivertinę, pirkimą turim, nusipirkę, manau, kad nepatogumų nebus gyventojams, stengsimės matyti. Pirmiausia, reikia tikėtis, kad bus nesniego valymas, o barstymas prasidės. Iš kur ta druska, nes irgi buvo tokių diskusijų, kad ta druska gal kažkokia geltonesnė dabar, lyg iš Egipto perka, lyg tai gal labiau kenkia, nors iš tikrųjų specialistai sako, kad gal taip ir nėra. Jūs žinot kažką apie cheminės... Žinokit, į šitą klausimą tikrai neatsakysiu. Nes iš tikrųjų buvo, kad čia tiesiog spalvos skirtumas, iš tikrųjų druska yra druska ir jinai veikia vienodai ir ta sudėtis yra ta pati, tai čia tiesiog. Beje, šaligatvių valymas, tai tos pačios, tie patys šeši pirkimai ir šaligatviams, ar čia tik tai gatvės atskirai, nes na miestelis, tai yra. Iš tikrųjų miestelius, šaligatvius, jeigu reikia, mes galim pasitelkti, tačiau šaligatvius aikštės mėginam įsivalyti su savivaldybės turima technika. Šiais metais įsigijom traktorių, kur vykdom pakelių šienavimą su savaja technika, kiek trūksta ir nespėjom, pasitelkiam rangovą, turim pasirinkę. Taip kad kitur turi mažesnius traktoriukus, kitur didesnius, turim keturačius, taip kad stengiamės išnaudot savo techniką ir savo darbuotojus, kad kuo skubiau nuvalyt, o būtent įrangovai tuos pagrindinius kelius, visus šalutinius kelius, taip kad didžiąją dalį šaligatvių aikštelių Alytaus rajono savivaldybės su savo turima technika tuos darbus pasidaro. Kiek žmonės patys prisideda prie šaligatvių, sakykime, prie savo namų? Yra pas jūs tokia tradicija, kad, na... Nu, žiūrint kai kur, kokia tai yra bendruomenė, kaip jinai žiūri, koks jos atsakingumas, bet
Šiai dienai dažniausia žmonės žiūri į savivaldybę. Iš tikrųjų, visur nutinka, bet dar vienas klausimas toks, kur žiemą pasidaro aktualus, tai daugiabučiai. Ir nors rajone nėra tiek daug, kiek jūs turi 164, kiek aš žinau, ne, daugiabučius. Ir daugiabučių modernizavimas miestams labiau aktualus, bet vis dėlto rajone irgi yra ir jie galbūt netgi dar prastesnės būklės. Kaip tas klausimas juda? Ar jums pavyksta, kiek ir iš valstybės požiūris yra į rajono būtent daugiabučių klausimas, nes aišku, dauguma vis dėlto yra tiesiog gyvenamieji namai vienbučiai, bet čia irgi yra problema, net ir 150 namų, jeigu juos reikia renovuoti galų gale energijos taupimui, tai kaip čia sekasi jums? Nu, iš tikrųjų, norėčiau pasidžiaugti, kad didžioji dauguma Simno seniūnijoje, Simno miesteliai daugiabučių jau yra renovuota, bet žiūrint visumoj, Alytaus rajone renovacija vyksta pakankamai vangiai. Aišku, labai norėtųsi daugų miestelis, tikrai gyventojai, bendruomenės nėra aktyvios, aišku, matyti yra ir... Jūs tik dažniausiai tai priklauso nuo žmonių iniciatyvos, ar ne kiek jie sutinka ir nori? Tikrai taip, bet matyti dauguose yra ir kitos problemos, mes turėjom ne vieną pokalbį su bendruomenėm, su bendrijom, ten gyvenančiais gyventojais, kai žinot, prieš daugelį metų buvo priimta ir įvykdyta decentralizacija daugų šildymo, buvo kiekvienas gyventojas, kiekviena bendryje įsirengė vienokį ar kitokį šildymą, kietų kūrų ir šiai dienai jie nelabai ir gali dalyvauti renovacijoje, kadangi registruose yra įregistruota kaip centralizuota šildymas. Tai šiai dienai mes svarstom galimybę, kaip mes galim padėti gyventojams atlikti būtent decentralizaciją registrų centre, reikia rengti projektą, jį priduoti ir panaikinti tą, tai savo ruoštų savivaldybė iš daugiabučių namų rėmimo programos svarstys galimybę jiems padėti. Aišku, mes jeigu padėsim tuo pačiu, mes juos skatinsim ir prašysim, kad jie dalyvautų toje programoje ir renovuotusi, aišku, labai gaila, kad jie iki tol to nevykdė, kai žinot, kiekvienais metais renovacijos ir parama valstybės mažėja, tai buvo 50%, 60%, 30%, dabar lieka 20%, tačiau renovacijos sąlygos, jos griežtėja, reikalavimai atsiranda naujesni ir tai iškelia kainas, bet manau, kad mūsų bendrijos ir gyventojai yra supranta, kad tai įvykdžius renovaciją jie sutaupys per kūrui, tuo labiau tai yra jų nuosavybė, kurio jų nuosavybės ir turto vertė padidės. Dauguose planuojam vykdyti daug projektų per regiono plėtrą iš tikrųjų ir ta renovacija ir gyventojų supratimas ir palaikymas iš tikrųjų tą patį miestelį tikrai papuoštų ir iš to turėtų gyventojai tik tai naudos. Tai buvom susitikę ir Alytoje reziduojančią AFOS atstovę, kalbėjomės, kaip mes galėtum pateikti informaciją, kaip mes galėtum kuo atviriau turėti diskusiją, išaiškinti gyventojams, kokią jie turėtų naudą, tačiau nėra dar paskutinių gairių, kada jos bus, mes aktyviai dalyvausim, organizuosim susitikimus su daugiabučių namų gyventojais ir tą galimybę, kaip minėjau, kad pasirenk projektą ir įvykdi decentralizaciją, tikimės, kad iš mirties taško daugus kažkaip tai pamėginsim pajudinti. O taip visumoj, kaip minėjau, ir Simne renovuojasi, ir atskiri Norgeliškėse, ir kitur, ir Punios seniūnijoj, Butrimonių seniūnijoj, taip, nu, bet kiek mes turim daugiabučių paėmus procentaliai, tai tikrai jinai vyksta vangiai pas mus. Kaip turbūt ne tik pas jūs, yra čia ir daugiau tokių probleminių vietų, aš manau, iš tikrųjų matyti kitokių ir paskatų reikėtų, kurios mažėja ir valstybinė prasme. Kalbant apie bendrai, kiek katilų keitimas apskritai, nes ir tokios programos yra, ar ne, pavyzdžiui, ir privatiems namams keisti tas šildymo sistemas, jas naujinti, nes ir šildymo galbūt ribojimai prasidės ir kūro, kieto kūro, ar ne visokį įleidžiamą iš tikrųjų naudoti. Čia aktyvesnis žmonių toks prisijungimas? Nėra
paisalai, nėra jisai labai aktyvus iš tikrųjų, perėjimas į pasirinkant kitą kuro rūšį, bet po truputėlį tas klausimas juda. Laukia biudžetas kitų metų. Mes čia dabar kalbėjom apie šiuos, kas padaryta ir panašiai, na, šiek tiek buvo ir apie kelių, kad jau kitiems metams irgi yra planas ir galbūt net ir pirkimai, ne, bet kokį jūs matot tą biudžetą kitiems metams, kiek jis auga tikriausiai, aš spėjau, nes na, ir atlyginimai ir visi kiti dalykai. Kaip apskritai tas planavimo, koks procesas jau įsibėgėja? Nu, procesas jau prasidėjęs, mes planuojam biudžetą, sunku dabar sakyti ir prognozuoti, kuriai sričiai kaip išliks ar būtent didėjimas. Jūs kaip minėjo, dėl minimalaus atlyginimo kilimo, tai aišku, darbo užmokestis kils. Manau, kad būtent šiai aktualiai, kada diskutavimą apie šią temą, tai turėtų išlikti ta suma keliam ir priežiūrai. Aišku, vykdys... Kiek maždaug jūs per metams taip... Apie 9 milijonus. Ir apie 1,9 milijoną gavom iš KPP lėšų. Taip, 11 beveik. Apie 11 milijonų buvo priežiūrai ir naujų kelių įrengimui. Manyčiau, kad aišku, vykdysim per regiono projektus, tai prasidės šiai dienai investicinių projektų pirkimas dėl vandentvarkos ir nuotekų, tai nemažai lėšų pareikalaus iš biudžeto, ar tai svarstysim paskolos ėmimą kaip savivaldybė. Tai manau, kad subalansuosim, dar matyt anksti kalbėti apie kitų metų biudžetą, bet stengsimės, kurios problemos keliamos gyventojų, jų poreikius tenkinti, išlėto, palengva, aišku, norėtųsi greičiau, bet manau, kad poreikius tenkinsim ir išliks tas biudžetas tikrai orientuotas į žmogų. To ir tikėkime, iš tikrųjų norisi jums palinkėti turbūt, kad nesnigtų, nes, kaip suprantu, dar šiuo metu darbų laukia ir keliuose. Taip. Tai tiesiog vėlesnės žiemos. FM99 studijoje šiandien viešėjo Alytaus rajono savivaldybės vicemeras Aurimas Truncė. Dėkui jums. Ačiū jums. Informacinis kanalas.